Sveiki visi, su jumis sveikinasi Call of Duty Master NoScope 360 XXL. Kągi, praėjo vėl savaitė nuo mano paskutinio TF2 video. Bremba, laikas bėga žiauriai. Atrodo, ką tik padariau, da čia porai kėliau tų kitų video, žiūrėk jau savaitė laiko. Žiauru. Na, žodžiu, kas naujo, kas gero, kas negero. Savaitė bėga, mokinamės viską stabiliai. Vis jau labai, ne viena diena jau ketinu ir galvoju apie kokį nors live komentarį padaryti, bet pastaruoju metu bus sunku atrasti šiek tiek laiko, tuoj papasakosiu dėl ko. Nepaisant to, apie ką čia tuoj papasakosiu, dar neskaitant to, kas dėl ko laiko nelabai šiauras, nu tai vis tiek, žinot, dienos, šiokiadieniais, nuo pirmąjį iki penktadienio, tai aš pats grįžtu. Kaip jau praeitam video sakiau apie pietus, gal biškį vėliau, nu, tai va tada jau būna mano sesė grįžus. Nu, bardakas, žodžiu, čia namie ir nėra ramybės. Dėl kai tik tai maždaug atsiranda tokio momentas, kai va, pats grįžus, arba nereikia man, pavyzdžiui, tą dieną niekur eiti, va, pavyzdžiui, visą dieną laisva, bent jau pirmą pusę dienos, tai tada galima būtų kažką pagalvoti ir manau tikrai pagalvosiu su live komentarai, kad noriu padaryti video. Tikrai labai noriu, užsilgęs iš tikrųjų. Na, o kol kas tai reikia tenkintis taip kaip yra. Kol kas darau tos walkthrough paprasčiausius. Evil Within. O dabar, o, pavyzdžiui, Inside, kaip tik įkėliau praeitą šitą paskutinį epizodą. Gal čia praeitą dieną, ar kada čia dabar jau gaunasi. Nežinau, kad aš tas video išeis į dienos šviesą. Tai va, jau vis vienas žaidimas Den. Jisai ganėtinai trumpas buvo, ten viską. Smagai viskas, smagu buvo, faina. Dabar ta kita priežastis, dėl ko sunku buvo atrasti laiko, tai palauk, dabar gaunasi, kad čia praeitos savaitės penktadienis buvo ta diena, kai aš į namus, tai yra man atvežė ir aš gavau savo pirmąją, nu ne, ne pirmąją ever, bet geriau, sakykime, antrą ever konsolę PS4. Tai žodžiu, čia taip gavosi, kad šiek tiek išsipardaviau tam tikrą tai yra dalyką, nuo kurio gavau visai nemažai pinigų. Ne, tai ne inkstai. Galėjau leisti savo, jau aš šiaip norėjau 3 metus jau, kai tik tai PlayStation'as 4 pasirodė, aš apie jį galvojau, sakau, apie 3 metus, nu, automatiškai. Šiaip realiai labai džiaugiuosi, kad nepirkau arba ten nešaukau, iš kartų nepuoliau, tai yra pirkti. Kai tik jisai išėjo pasirodė dėl to, kad jisai dar nebuvo visiškai 100% išbaigta PlayStation'o versijos, tos pirmos, žinot, kaip ten tos pirmos būna, tai ten dabar, pavyzdžiui, palyginimo aš turiu modelis, vadinasi 1216B, nu čia B, tos raidys ten pagal regionus, ten nieko nesiskiria, ar A, B, ten Z, bet šitas modelis 1216, pavyzdžiui, kuo skiriasi nuo pačio pradinio tūkstantinio modelio, pavyzdžiui, 3 rodmenys, jisai pirmas dalykas žymiai tyliau dirba, tai ten, man atrodo, ventiliatorius pakeistas gal, jisai, nu, žinot, kaip žaidimą žaidė, ten jisai visas jau, visam, jau, žinot, užsidegime, taip sakant, jau dirba 100%, kiek jis ten gali, tai užtat gal apie, neatsimu, kiek ten procentais ten sakė, bet gal apie 10-20% tyliau gal jisai ten dirba. Nu, žodžiu, tikrai skirtumas didelis. Kitas dalykas, po to mažiau energijos vartoja, bet kokiu metu ten, ar jisai tiesiog šiaip sėdi ten jungtas, ar žaidi ką nors, ar, nu, ar to vadinamu rest mode jungtas, kai jisai tiesiog ten, nu, pavyzdžiui, gali krauti valdymą tuo pačiu metu, kai jis tam rest mode ir dar mažiau energijos vartoja, nei paprastai jungtas. Ir dar 8% lengvesnis už pirmus modelius. Šiaip realiai koks skirtumas, nes jis tiek tai jau nesinešioja, arba ten kopirinėje panaus. Nu, žodžiu, pastatęs būne, tai čia variam. Tai žodžiu, sakau, gavau savo tą įsvajotąją planšetę, tai pirkau bundle, dėsiu čia nuotraukos prieš video viską, kad na, maždaug žinotumėt, ką aš pirkau, visai gal įdomu, gal kas nors irgi ketinate pirkti, tai realiai galite kokių nors klausimų, kas jūs domina, užduoti į komentarus, aš mielai sakysiu, ką aš pats žinau tiksliai apie pačią konsolę, ką apsimoka pirka, nelabai. Nenaudoju iš to PSN, to PlayStation Network vadinamo, PlayStation Plus, kaip ten, ta visa, nu, tipo, ta prenumerata, kur, kad galėtum žaisti online, ten nereikia turėti ir ten mokyti kas mėnesį, ten, kad ir po 5 gal ten dolcus ar kiek, bet, nu, vis tiek. Realiai, tai aš pirkau ne dėl to,
Ta konsolė aš pirkau dėl tų visų ekskluzyvinių žaidimų, single player, ne multiplayer, multiplayer man čia užtinka per patį kompą pažaisti. Ta konsolė man atsuoja tą, kad aš tuos žaidimus pirksiu arba bandysiu bent jau nusipirkti ir žaisti, kurių negalėčiau bet kokiu atveju pažaistam savo pysiuko, nes jisai per silpnas ar tiesiog... Nu jo, per silpnas, neveža, ten neina, nu, whatever. Tai dabar aš, kadangi pirkau tą bundle, tai ten įeina ir Bloodborne, Uncharted 4 ten tas, kuriuo tikrai labai norėjau ir laukiau, kad aš išikrėsiu pažaisti ir beje jau perėjau per 3 dienas, gal jisai ilgas lemo žaidimas, gal 20 valandų, bet visas tas single player, bet žiauriai įdomus geras. Tada dar vienas diskas, žodžiu, visi, tai ne digital copies, bet su savo dėkliukais diskais, žodžiu, atskirai, tai vienas buvo Beyond Two Souls žaidimas, galbūt kam nors girdėtas ir va, kad ten mes, ir Heavy Rain, va. Ir žodžiu, tai dabar va pradėjau Beyond Two Souls, tikrai žiauriai fainas žaidimas. Nu, žodžiu, esmė tame, kad va, tas visas, sakant, reikalas, visas mano dėmesys patrauktas buvo link to, visgi, nu, žinot, ne, manau, nu, aš ir žmogus, nu, nusipirkau naują daiktą, taigi norisi su juo, žinot, kažką, o, čia geras, čia kaip nauja, kaip faina, nu, tai va, tai dabar tas visą šią savaitę praktiškai ir, nu, nuo penktadienio iki dabar maždaug, ir skyriau visas dienas praktiškai tam, nes labai, labai žiauriai mėgaujausi. Tai va, tai kaip ir tiek, manau, šiam bus trumpiam epizodui. Tiek tų naujienų iš mano pusės, tiesiog norėjau vėlgi, taip sakant, tiek savaitė prie laiko, vėl kažkas kažkur kažką pasikeitė, tai va tiesiog pasipasakojau. Ir kaip ir tiek šiam kartui, tai na, kaip visada, ačiū, kad žiūrit, kad sekate ir iki kitų kartų. Iki.